Aš šiandien vykau Paberžę ir galvojau, kodėl man tokia brangi ir svarbi. Ir supratau, kad tam skubėjime, laiko bėgime labai svarbu rasti ramybę. Paberžėje mes visuomet randam ramybę, galime pasidžiaugti dvasingumu, žaluma ir ta aplinka, ta gera aura, kuri mus čia traukia ir trauks ateity. Ir manau, kad dar daug festivalių bus, kur mes susirinksime ir be festivalių, ir su festivaliais. Paberžė bus tikrai traukos ta vieta, kur sugrįžti gera, jauku ir miela. Šiaip aš labai džiaugiuosi, kad ne vien festivalio metu, bet tenka sekti, kaip žmonės lankosi Paberžę, ar jie apleidžia, tai taip tikrai nėra ir matai, kad čia pastovus judesys vyksta. Tai čia tas mūsų festivalis toks tarpinė stotelė, tik tai suteikianti progą daugiau žmonių susirinkti čia, pabūti toj ramybėj, pabūti tam gražiam nusiteikime. Pasimelsti šventose mišiose šiandien aukos Kėdainių dekanas Norbertas Martinkus ir po visko koncertas, tai naujų idėjų kamerinis orkestras Niko, ką tik paruoš skridęs iš Norvegijos.